Klausydamasis Arūno Sverdiolo, galvoju, kad man užduota tema jau tapo kaip ir atsakyta. Net didelė dalis tekstų išcituotų, kurias braukiausi ruošiausi čia. Čia cituot Arūno jau buvo. Arūnas ir papasakojo apie greimo aktualumą šiandien. Ką kolega kalbėjo, iš tikrųjų viskas labai aktualiai šiandien skamba. Na, pamėginsiu dabar šiek tiek ir koreguodama savo matėlėjimą, kad nesikartočiau, prie greimo aktualumo eit gal kito aspekto. Manau, kad greimas atliko lietuvių kultūroje, lietuvių savoningumo istorijoje panašų vaidmenį, kurį nuveikė 19 amžiuje. Jonas Basanavičius ar Vincas Kudirka. Ką turiu galvoje? Greimas iš naujo kėlė tautinės bendruomenės esminius klausimus ir juos svarstė 20-ojo amžiaus žmogaus žvilgsniu, su 20-ojo amžiaus žmogaus patirtimi, ieškojo į juos atsakymų ir pats asmeniškai angažavosi savo veikla, savo laikysenomis tų klausimų sprendimų. Panašiai 19-am amžiui elgėsi aušrininkai, elgėsi varpininkai. Pirmiausiai buvo keliamas tautinės bendruomenės, jos kultūros, jos gyvenimo prasmės klausimas. Ar tautiškumas, ta bendruomenės egzistencija apskritai yra prasminga? Ar verta jai angažuotis? 19 amžiui tai nebuvo savaiminis klausimas. Reikėjo savo vienokį ar kitokį apsisprendimą pagrįsti, atrasti jam argumentų. Lygiai taip pat 20 amžiaus žmogus po visų tragedijų, visų sukrėtimų, istorinių sukrėtimų, atsiduria panašioj situacijoje. Jam atviras visas pasaulis su visu čia Arūno cituotu vakarų pasaulio krizės pojūčiu ir kuriam galam dabar aš turėčiau įsipareigoti angažuotis tautiniai bendruomeniai, jos kultūrai. Kokia prasmė viso to? Ir aš manau, kad būtent greimo aktualumą šiandien lemia šių klausimų kelimas, labai sąžiningas, labai atviras, jų svarstymas ir tie greimo siūlomi atsakymai, kurie nėra vienareikšmiai, nes, kaip Arūnas šiek tiek parodė, greimas pats su savimi nuolat ginčys. Jis vienu atveju teigia vieną, po kiek laiko, jau ginčia savo tezę. Ir mes atrasim greimo tekstuose būtent tą ginčą ir su pačiu savimi. Taigi, prasmės klausimas, kurį greimas kelia ir kaip asmuo, ir kaip vakarų civilizacijos žmogus, ir sėkiu jis kelia tą klausimą kaip lietuvių bendruomenės narys. Jis ypatingai aktualusios klausimas tampa po karo, išsik po karo. Štai dabar Arūno Sverdiolo ta sudaryta nauja knyga, Algirdas Julius Greimas asmuo ir idėjos, kur mums pirmas jį pristatomas toks greimo epistolerinis palikimas. Ir čia greimo susirašinėjimas išsik po karo su savo bičiuliu Jonu Aisčiu, po su Aleksandriškiu. Vyresniuoju draugu pokalbiai labai atviri ir greimas svarsto visų pirma rezistencijos prasmės klausimą. Štai angažavimasis Lietuvos gynybai. Leisti metai, leistos pajėgos, jaunasis angažuojasi antinaciniai, paskui išeivijoje būdamas ir antisovietiniai. Kokia viso to prasmė? Ar partizanų kraujas turėjo prasmę?
Ir su Aisčiu šitie klausimai svarstomi 45-aisiais metais. Ir Rimas sako, būtent tuo partizanų krauju mes ir turėtume viską matuoti. Išsaugoti gyvą tikėjimą į žmogų ir į tautos savaimingą didelę misiją mums šiandien reikia, kai viskas griūva. Nesusmulkėti, svarbiausia nesusmulkėti, išlaikyti naivę kūdikėlio sielą. Štai kas svarbiausia. Tikėjimo, pasitikėjimo klausimas. Kuo dar galima tikėti, pasitikėti? Prasmės klausimas tampa tikėjimo, pasitikėjimo klausimas. Ir tos rezistencijos prasmės klausimas, jis susijęs ir su tautinės bendruomenės gyvenimo prasmės, tolesnės prasmės klausimas. Vis dėlto tai buvo prasminga, sako Greimas, mūsų tautai išlikti vienas kelias, įprasti prie to įtempto gyvenimo, padaryti jį kasdienybę. Partizanai parodė, kad įmanoma vis dėlto herojišką gyvenimą daryti kasdienį. Kaudantis, grumentis dėl laisvės, dėl tau egzistenciškai svarbių vertybių. Herojiškai grumentis pavers heroizmą kasdienybę. Štai būtent tie partizanai duoda mums herojinio gyvenimo kaip kasdienybės pajautimą, jausmą. O lietuviai, kad išliktų, turi tiesiog sąmoningai tam herojiniam gyvenimui įsipareigoti. Tai dar ankstyvasis, jaunas intelektualas Greimas, 45-ieji, paskui ta tokia herojinė gaida susilpnėja, bet aš manau, kad ji išlieka iki vėlyvųjų Greimo raštų, iki tų ambicingų Lietuvos projektų, iki laiškų Lietuvos prezidentui Vytautui Landsbergiui. Ta herojinė nuostata, kurią dabar Prancūzijoje deklaruoja ir Makronas, kad reikia demokratijai heroizmo, mūsų Greimo jaučiama nuo jo jaunystės laikų. Kitas dalykas. Jau ankstyvasis intelektualas Greimas, vakaruose būdamas 48-aisiais metais, kelia ir svarsto tautiškumo, lietuviškumo klausimą. Žmogaus ir lietuvio vieta, 48-ųjų metų tekstas. Maniau ir tebemanau, kad tauta ne tik sąlygoja žmogų, bet kad ji yra tiesiog vienintelė sąlyga ir vieta, reikštis ir tarpti žmogaus asmenybei. Pats tautinės kultūros kūrimas tampa konkrečia priemonė ir vienintelė galimybė dalyvauti bendražmogiškų dvasinių vertybių kūrybos procese. Tautinė kultūra būtent ir leidžia žmogui įsilieti į žmoniją, tapti bendros žmonijos procesijos, į žmogėjimą arba, jei norime, į dėvėjimą dalyviu. Ne, dėvėjimą dalyviu. Štai vos ne vidūniška tokia maksima. Ar ne, kad galėtų būti žmogus žmonijai, žmogus savo, žmogus tautai. Tautiškumas kaip mano kūrybiškumo, mano galimybės dalyvauti pasaulyje, pasaulio civilizacijoje, pasaulio kultūrai sąlyga. Atsakoma gana radikaliai ir čia net nėra rimtesnių dvejonių. Būtent tautiškumas ir tautinė kultūra suprasta šitaip, yra ta dvasinė vertybė, toliau aiškina, ir Greimas duodanti pakankamai žmogiškumo garantijų. Štai tas tautiškumo, žmogiškumo ryšys, ar ne, pateisint tautiškumą 20-o amžiaus žmogaus skepticizmo, abejonių akivaizdoj, universalumo akivaizdoj, civilizacinių konfliktų ir civilizacinių krizių akivaizdoj, tai, kad tai yra žmoniškumo, pakankama žmoniškumo garantija. Tautinė kultūra. Ir dar toliau, tautinė kultūra mums yra
gyvenimo forma, mąstymo forma, jautimo forma, ekspresijos forma. Neišvengiama, ji prilipusi, tai yra mūsų forma. Bet nėra viskas taip paprasta. Greimas nuolat reflektuoja tautiškumą, lietuviškumą ir jį tyrinėdamas, kaip empirikas, keliaudamas į okupuotą Lietuvą, stebėdamas čia lietuvių gyvenimą ir komentuodamas tai, ką jis pastebi. Ir štai jo 57 metų replika. Apsilankius jau Lietuvoje, pamačius tą homo sovietikus, tarybinį lietuvį, mano pasitikėjimas lietuvių tautos ateitimi nepalaužtas. Reikia tik kantrybės, lietuviškas atsparumas yra ateities garantas. Jis tą atsparumą mato ir tikėjimas, pasitikėjimas nepalaužtas. Bet sykiu yra tautiškumas svarstomas, reflektuojamas ir kaip Šarūnas Kardiolas pastebėjęs yra Greimas tolsta nuo savo tautininko. Jauna lietuvio pozicijų gana stipriai apsigrėžė ir štai jo svarstymai lietuviško kelio bei ieškant 56 metais. Tautiškumas yra teigiamas reiškinys tik tai tada, kai jisai padeda gyventi šiltoje, teisingumo ištroškusioje, istoriją kuriančioje žmonių bendruomenėje. Kiek daug sąlygų staiga atsiranda, ne? Tautiškumas prasmingas ne bet koks. Ir čia kokie žodžiai, ar ne? Šilta bendruomenė. Čia galima matyti tą solidarumo, bičiulystės ryšius. Reikalinga šilta bendruomenė, kuri pateisintų tautiškumą. Teisingumo ištroškusi tą bendruomenę turi būti. Aiškus vertybiniai pamatai, vertybinė kryptis tos bendruomenės. Ar ne? Ne bet kokioj bendruomenėje gyvendamas tu gali pateisinti tautiškumą. Ir istoriją kurianti bendruomenė. Ar ne? Trys sąlygos. Trys tautiškumo sąlygos. Kitas dalykas, reflektuodamas lietuviškumą, lietuvybę, Greimas labai tvirtai ją susieja apskritai su žmoniškumu. Čia Arūnas pastebėjo tą skirtį lietuvio ir žmogaus Greimo brėžimą. Mes irgi galim Greimo tekstuose atrasti. Man labiau krito į akis Greimo pastangos sujungt lietuviškumą ir žmogiškumą, kaip jis sako, arba žmoniškumą. Būtent 20-o amžiaus tų visų egzistencinių patirčių akivaizdoje. Greimas apie 20-ąjį amžių, čia ruošiausi cituotą patį Arūno pacituotą kritišką vertinimą, 20-as amžius, į kurį nesmagu žiūrėti. Amžius, kuris Greimo apibūdinamas 58-aisiais metais labai taip taipliai. 20-as amžius menkumo ir didybės amžius. Jis sąmoningumo amžius. Anksčiau mes tik gyvenom, o šiandien matom. Ir visur matyti vien tik tai iškraipytos, apgautos ir nužbogintos žmonijos veidas. Štai tas iškraipytas, nužmogintas žmonijos veidas. Sąmoningumo amžius, bet tas sąmoningumas, skaudų sąmoningumas. Ir štai Greimo išvada. Tas tekstas vadinasi Nerami sąžinė. Herojai jau visi pavargę. Būti žmogumi šiandien nė kiek nelengviau negu būti lietuviu. Visi žodžiai apgaulingi, visos kortos falsifikuotos. Ir čia, tokioj situacijoje, mes galime būti tik tai arba žmonės su nešvaria sąžinė, arba pasaulio sąžinė. Komfortas neįmanomas. Lietuvių tautai padaryta skriauda yra tik tai tada skriauda, jei ji įrašyta į skriaudžiamos žmonijos bylos lapus. Lietuviškojų laisvės kova įgyja prasmės tik tada, kai lietuvis negali jos atskirti nuo kalvarijos, kuria visa žmonija eina į laisvę.
Tai tas pats judesys, kurį daro Kavolis Jungtinėse Amerikos valstijose, Algimantas Mackus augintinių žemėje ir Chapel B. Tai yra tas solidarumo jausmas su krizę išgyvenančią žmoniją, vakarų civilizaciją ir sąžinės klausimas, ar ne? Greimas iškelia sąžinės klausimą. Štai ta jungtis, kuri sujungia žmogų ir lietuvį, yra sąžinė. Lietuvis be jautrios sąžinės, be moralinės klausos, jis iš tikrųjų tą plyšį turi neperžengęs to slenksčio, ar ne, tarp žmogaus ir lietuvio. Greimo imperatyvas yra tas sąžinė jaučiantis, moraliai jautrus, sąžinės klausą turintis lietuvis. Ir kitas dalykas komplikuoja dar tą visą Greimo svarstymą. 20-ojo amžiaus pabaiga, čia jau kelis kartus minėtas mūsų Vytauto Kavolio apklausinėjimas Algirdas Julius Greimas 85 metais Medmenyse, tą intelektualinės biografijos bandymų pavadinta Greimo teksto dalis, kurioje Greimas būtent kalba apie tą neaiškų pasaulį. Pažangos mito griuvimas, istorijos kaip žmonijos vieškelio koncepto sugriuvimas. Visai šitam neaiškiam pasaulį, kaip rinktis, kaip apsispręsti. Užeina karai, badai, ugnis, čia tame pačiame tekste, lieka vienintelė problema – tautai išlikti. Pasižiūrėkit, vienintelė problema – tautai išlikti. Mąstoma iš esmės egzistencinėm kategorijom, bet tautinės bendruomenės kategorijom. Štai tas Greimas, dėl ko aš pradžioje ir sakiau, kad Greimas gali būti lyginamas su Basanavičium ar Kudirka, asmens egzistenciniai klausimai yra tiesiog persmelkti tautinės bendruomenės egzistenciniais klausimais. Asmens prasmės klausimas siejamas su tautinės bendruomenės prasmės klausimu. Mano angažavimasis laikysena sąžiningumo klausimas su tautinės bendruomenės sąžinės reikalais. Tai, ką darė Kudirka, ką darė ir Basanavičius. Nerami sąžinė. Kitas dalykas. Greimo humanizmas. Greimas kelia svarsto, kaip minėjau, na, tautiniai bendruomeniai svarbius klausimus, kurie šiandien mums irgi vienai par kitai grupė. Lietuviško kelio beieškant, 56 metų tekstas, kuriame Greimas vos ne kaip Jonas Biliūnas teigia, pradeda tą tekstą, nužmoginto žmogaus problema, iš kurios išplaukia visos kitos, yra vienintelė nuolat aktuali problema. Nužmoginto žmogaus problema, esminė problema, ne, visos kitos iš jos. Ir vienintelė tikrai aktuali. Ir štai Greimas kalba apie lietuvių bendruomenės gerovę, būtent iš šito nužmoginto žmogaus problemos. Ir vienintelis išeities taškas, kalbant apie Lietuvos ateitį, sako Greimas, turėtų būti pats biedniausias lietuvis. Ir dėl to, sako Greimas, ateities Lietuvai netiks libertaristinė santvarka. Poreikis netitiks lietuvių tautos poreikio. Ekonominė prasme libertaristinė santvarka. Nes tik bendro intereso pasirinkimas kelrodžių gali laiduoti visos tautos turtėjimą. Štai čia Greimas demonstruoja marksistinį galvojimą. Pirmiausia, turi būti visos tautos turtėjimas, neišskiriant biedniausių, ir tam reikalinga bonum publikum idėja, bendro gėrio, bendros gerovės idėja, tokia respublikoniška pamatinė idėja, ne libertari, bet respublikoniška idėja, bendro gėrio. Ir to bendro intereso, bendro gėrio pasirinkimas
leis užtikrinti visos tautos turtėjimą, bet tas turtėjimas reikalingas tik tam, kad būtų išsaugotos užtikrintos politinės laisvės ir tautinės bendruomenės kultūrinis klestėjimas. Štai tie tikslai labai aiškus. Ne pats turtėjimas dėl turtėjimo, bet politinės laisvės. Greimo galvojimas labai aiškus. Ir kalbant apie Greimo aktualumą, ypatingai svarbu yra pabrėžti tą lietuvybės imperatyvą, kurį Greimas nusakė turbūt radikaliausiai. Paskui jau Vytautas Kavolis, antara šviesa kartojo. Jo tekstas kuo daugiau samoningumo 58 metais. Čia chrestomatinis jau tekstas, jau šiandien ir gimnazijose esantis. Lietuvių tautai pirmiausiai reikėtų išmokti racionalizuoti, protu, o ne jausmais pagrysti visas žmogiškasias ir tautinės vertybės. Išmokti kritiškai save pažvelgti ir, kas svarbiausia, tą savo paties kritišką žvilgsnį atlaikyti. Kuo daugiau samoningumo. Tikrosios Lietuvos vietos Europoje ir pasaulyje supratimas turėtų būti išeities tašku ateities problemoms svarstyti. Lietuvos vieta Europoje ir sąmoningas racionalus kritiškas žvilgsnis į save. Tai yra Greimo programinis, turbūt programinis modernios lietuvybės pasauliui atviros racionalios lietuvybės postulatas, kuris išlieka aktualus kaip niekad šiais laikais, projektuojant lietuvių kultūrą, projektuojant Lietuvos valstybės raidą šiandien. Bet šis racionalumo postulatas suaugęs yra ir su kitais dalykais, kurie nepraranda aktualumo šiandien. Tai Greimo siūloma politikos ir kultūros jungties samprata, apskritai politikos samprata, kultūros samprata, mito ir ideologijos samprata. Ir mano supratimu, toks programinis tekstas yra Greimo susakyta 65 metais, kai jis kaip kviestinis svečias dalyvauja Santaros šviesos suvažiavime ir Santaros šviesos sambūrį vertina labai kritiškai. Sambūris, kuriam stinga išjaustos politinės atsakomybės. Atrodo gyvas, veržlus, intelektualų sambūris, kuris pats kalba nemažai apie politiką, apie tai, kad reikalinga hamletiška politika, Vytauto Kavolio tekstai nuolatiniai. Greimas jį kritikuoja dėl to, kad nesiema šis sambūris pozityvios kūrybos. Užsiema tik demitologizavimą, numitinimą. Greimas sako, kad tai nėra pakankamai atsakingas požiūris. Turi būti ne tik numitinamas pasaulis, bet tam pasauliui būtina palikti tam tikrus orientyrus. Negalima palikti žmogaus be mito, negalima palikti žmogaus be ideologijos, neįrašyto į tam tikrą simbolinę sistemą. Ir štai Greimas sako, kad tikroji politika yra tų simbolių sistemos kūrimas. Tai yra kultūros dalis. Tai yra ta pati kova dėl kultūros, dėl vertybių. Jis ir siūlo politikos apibrėžimą, kad tai yra iš esmės rinkimasis tam tikrų simbolinių struktūrų ir grūtinės už tas simbolinės struktūras. Ir jis sako, mes turim tautiniai bendruomeniai duot prasmės pojūtį ir duot tam tikrus ženklus, kultūrinius ženklus. Ir jis kaip pavyzdžius pradeda vardint mitus, senuosius mitus. Štai vienu požiūriu mes galim interpretuoti Greimą kaip žmogų siūlantį perimti ir vytis. Kitu atveju mes galim interpretuoti Greimą, kuris siūlo atsigręžti į save, į savo tradiciją, į savo praeitį ir kūrybiškai ją interpretuoti, atrandant stiprių postų.
Ką, pavyzdžiui, Greimas sako apie Gedimino mitą ar geležinio vilko mitą? Vienuris vadina tai labai svarbiu suverenumo mitu, kad tai yra suverenumo teigiantis mitas, lietuvių tautos suverenumo teigiantis mitas, o Santara Šviesa jis aiškina, kad tai yra vienas pamatinių mitų, Vilniaus garso mitas, kuris turi tokią idėją, kad lietuvių tauta dar turi ką pasakyti pasauliu. Ir šita bendruomenė, toks mitas, turi ją angažuoti savo ateičiai, savo veiklai, įsijungti pasaulio tautų polilogą, nes tas mitas yra dinamiškas, jis tautai užduoda gyvenimo uždavinį. Greimas taip pat pagarbiai kalba apie pilėnų mitą. Tai yra tautos atsparumo mitas, kuris visą laiką bus svarbus. Greimas taip pat kelia uždavinį, ar nereikėtų mums lietuviams šiandien susikurti Vinco Kudirkos mito, kuris jo manimu turėtų reikšti individo asmens angažavimasi visuomeniai, įsipareigojimą visuomeniai, darbą visuomenės labui ir to darbo prasme liudyti. Vinco Kudirkos mitas. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kai mes šiandien diskutuojam, svarstom Lietuvos kelio klausimus, kad ir nedrąsiai, Greimas juos žymėjo irgi remdamasis praeitimi ir mėgindamas Lietuvos istorijos naratyvą kurt kaip pasakojimą, kuris keltų tam tikras užduotis tautiniai bendruomeniai. Tai yra konstruktas. Greimas į istorinį naratyvą turbūt ir žiūrėjo kaip į konstruktą. Ir jo išsakyta samprata Lietuva Pabaltijį, istorijos ir kultūros bruožai, 93 metais nedidelė knygelė rašyta kartu su kolega Sauliumi Žuku. Čia dabar Saulius galėtų prisipažinti, tapdamas mūsų stipriai, kur yra Greimo idėja ir formuluotė, kur yra jo. Dabar mes, kol dar Saulius gali liūdinti, mes turėtume tai išgauti. Bet kai kur Greimo ranka jaučiama ir spėjau, kad vis tiek tai arba bendras sprendimas, arba Greimo siūlytas sprendimas. Ir ką aš noriu iš to pasakyti. Greimas sieja, čia irgi šalkauskiškas turbūt požiūris būtų, tautinės bendruomenės charakterį, charakterio sąvokos jis nevengia, charakterį formuoja istorija ir elgsenas, šiandienos elgsenas, modernios Lietuvos bendruomenės elgsenas irgi lemia istorinė praeitis. Šitos pozicijos beje laikėsi 90-91 metais tarptautiniuose forumuose kalbėdamas ir Vytautas Kavolis, mėginamas paaiškinti lietuvių revoliuciją, lietuvių išsivadavimo kovą ir drąsą sukylant prieš Sovietų imperiją, būtent herojinę lietuvių praeitimi. Gana skeptiškas, ar ne, Vytautas Kavolis grežiasi į praeitį, kad paaiškintų, kodėl lietuviai taip neracionaliai elgėsi, nesuprantamai elgėsi 88-90 metais. Greimas daro tą patį. Štai šitoje knygelėje su Sauliumi parašytoje jis kalba apie viduramžių karus su kryžiuočiais ir aiškina iš karto tarptautiniai publikai. Ta knygelė buvo prancūzams išleista taip pat kaip ir lietuviams. Pasipriešinimo grobikų į tradiciją ir nepriklausomybės troškimas sudaro lietuvių istorijos konstantą. Ar ne, yra kažkokia lietuvių istorijos konstanta. Laikas bėga, teka, bet yra pastovus dalykai. Čia Herakleitas neveikia Greimo, ar ne? Yra konstanta, ta konstanta padėta, ir štai žiūrėkit toj konstantoj tradicija pasipriešinimo grobikui ir nepriklausomybės troškimas. Ir toliau Greimas tęsia, be jų būtų sunkiai suprantami dabartiniai įvykiai. Narsa ir užsispyrimas, ar ne, tie charakterio bruožai, iš čia pasigauna Česlovas Milošas tuo metu kalbėjo apie lietuvių narsą ir užsispyrimą, kaip tokius ypatingus lietuvių bruožus, aiškindamas tarptautiniai publikai, kas ten Lietuvoje darosi, 88-90, ir Greimas pasigauna šitą apibūdinimą, narsa ir užsispyrimas, arba ambicija ypatinga, ir
būtent istorija ir iliustruoja dabartinį elgesį. Labai įdomus dalykas, kad kai šiandien mūsų istorikai, mūsų politologai mušasi, kalasi, ar Lietuvos didžioji kunigaikštystė nepavodys mūsų lietuviškumui ir neiškreips mūsų doros lietuvybės, gal reikia atsisakyti tam tikro palikimo ar bent jau jį pastumėti šalį, Greimas būtent susieja senąją Lietuvą su moderniaja 19 amžiaus Lietuva, statutų Lietuva su vasario 16-osios Lietuva ir abi jas su kovo 11-osios Lietuva. Štai jo irgi imperatyvas. Vienas dalykas lietuvių laukia imperatyvas iš vakarų civilizacijos, čia Rūno minėtas, įsijungt į pastangas įveikti vakarų civilizacijos krizę, dalyvauti poliloge, ieškant išeičių. Bet dar vieną imperatyvą lietuviai gauna iš istorijos. Štai šiandien Lietuva, cituoju Greimą, maža didelių valstybių apsupta tauta privalo prisijimti atsakomybę už galingos valstybės istoriją. Tai yra už didžią kunigaikštystę, ne? Imperinė valstybė, paskui ir kalba, lygiai taip pat kaip Austrai, lygiai taip pat kaip Britai, ne? Už Vilniaus istoriją, ypač Vilnių. Turėdami Vilnių, mes turim jausti atsakomybę ir už tą didelę valstybę, buvusią valstybę. Ne? Na, toks didelis naštos uždėjimas. Istorija, ne, Greimas ir istorija, Greimas ir mitai. Greimas yra mito aktualintojas, mito tyrinėtojas. Ir Greimo akiratį, aš jau minėjau, į mitus žiūrima labai rimtai, net į senuosius mitus, nes pati mito samprata yra pagrįsta būtent tokia hermeneutinė prieiga, kad iš mitų negalima išsivaduoti. Galima tik vienus mitus pakeisti kitais mitais. Ir jeigu dabar stapteltume glaustai prie Greimo laikysenų nepriklausomybės metais, aš drįsčiau sakyti, kad visas Greimo repertuaras, čia labai glaustai tai fragmentiškai aptartas nuo pokario, jis visas buvo vėl sureikšmintas, visos tos reikšmės, visos tos laikysenos Lietuvos vadavimo, įsipareigojimų Lietuvos projektui, tikėjimas tautinė bendruomenė, tas tik kiek verta pasitikėti ar ne tautinė bendruomenė, visa tai atgyja. Jau pokalbėje su Vytautu Kavoliu 85-aisiais jis sako, nieks nebetiki istoriją, nieks nebetiki pažangą, bet yra tokia valstybė Izraelis, kuri nekreipdama dėmesio į nieką, savo istoriją pati kuria, savo istoriją pati rašo, va štai yra pavyzdys. Kai 91-aisiais metais po sausio 13-ais teko susitikti pirmas iki jau tiesiogiai su Algirdu Juliumi Greimu, jis vis apie Izraelio pavyzdį kalbėjo. Kad štai lietuviai turi taip pat žiūrėti ir būti savo istorijos kūrėjais, savo istorijos subjektais, mokytis iš Izraelio. Visas pasaulis čia permainingas ir daug kas mums kelia ir išleikštų ir makdonalizaciją ir visa kita, bet mes neturim pasiduoti visam tam tokiam šurmuliui, vertybių sujaukčiai, bet valingai kurt savo paties likimą, savo pačių likimą, savo istoriją, projektuot ateitį. Ir tas jau čia minėtas kelis kartus pro memoriją Lietuvos Respublikos prezidentui Vytautui Landsbergiui būtent tokį projektą Greimas ir siūlo 90-ųjų metų rugpjūtis ar ruduo, gana ankstyvas Greimo tekstas ir ką Greimas tenai siūlo. Sutelkti visas kūrybinės jėgas ateičiai projektuot, ir suvokt, kad demokratinis tautos gyvenimas visų pirma remsis edukacija švietimu, nes kito būdo, ne prievarto sąlygomis, ne socializmo sąlygomis gyvenant, kito savikūros būdo tiesiog tauta neturi. Ir dar labai svarbus dalykas, visas švietimas dėl to turi būti pajungtas tautos gyvybinėms interesams. Greimas tą ir sako. Taip jau, čia jau mes galim jau na lietuvio. Tezė išgirst iš karo metų. Būtent labai atsakingai žiūrėti švietimą, jį humanizuojant, keliant švietimui visą
tautos mentaliteto kaitos užduotį. Tauta, sovietinta tauta reikia perkurti, tai Greimo irgi imperatyvas. Turi tauta sugebėti tautos nariai prisimti atsakomybę už savo gyvenimus, už savo likimą, išmok dirbti, taip kaip dirba vakariečiai, visą tai švietimo uždaviniai. Ir dar vienas dalykas, būtent švietimas yra tas būdas visom svarbiausiom socialiniam problemom spręsti ir išlikimo, tautinės bendruomenės išlikimo problemom spręsti. Greimas 90-aisiais metais kalba apie tai, kad Lietuva atsivers pasauliui, didžiausia problema bus lietuvių emigracija. Dėl to jau dabar jūs turit turėti žmonių perkvalifikavimo programas, kad būtent švietimas padėtų kiekvienam lietuviui atrasti vietą Lietuvoje, darbo vietą Lietuvoje. Reikia strateginio galvojimo, kaip jūs lietuvius Lietuvoje išsaugosit, duodami kiekvienam darbo pagal jo gebėjimus, poreikius ir taip toliau. Ir kitas dalykas, Greimas šiuo atveju yra na, riteriško tarnavimo imperatyvo kelimas, kelėjas. Jis sako, kad valstybės tarnyba turi būti ugdoma kryptingai, iš naujo, ir būtent riteriško tarnavimo valstybei, valstybei dvasia. O universitetų misija – piliečių rengimas, piliečių ugdymas. Vienas svarbiausių, o piliečiai geriausiai ugdomi ne fabrikuose, universitetuose fabrikuose, bet 15 tūkstančių daugiausiai bendruomenės, ar ne? Universitetai kaip akademinės bendruomenės, kurie gina laisvę ir tarnauja laisvai bendruomeniai, ugdo laisvą bendruomenę. Šita Greimo decentralizacijos vizija, Lietuva, kuri savarankių bendruomenių, savarankių individų, savarankių bendruomenių, bendruomenių visuomenė, ją Greimas labai aiškiai deklaruoja. Ir baigdamas, aš noriu tik pastebėti vieną dalyką, kad Greimas mums svarbus to laisvo lietuvio laikysena. Laisvo, nepriklausomo, kuris visą 20 amžiaus egzistencinę patirtį perėmęs, jau kaip pat sako, yra išmokytas rimtai nežiūrėti pats į save. Išmokytas skaudžios ironijos ir autoironijos. Neimt už gryną pinigą savęs paties ir savo paties žodžių. Tokie visiškai netikėti, ar ne, Greimo žodžiai, bet jis sako, egzistencializmas mums palieka uždavinį. Nežiūrėti į save rimtai, ar ne. Jau rimtas žiūrėjimas tampa nebeįmanomas. Ir 89 metai Greimo laiškas Aleksandrai Kašubienei. Toks egzistenciškai skaudus, atviras nuogas. 15 metų tikėjau į tėvynę. Ar tik maniau, kad tikėjau? Ir kitus įtikinėjau. 30 metų tikėjau į mokslą. Į mokslo reikalingumą ir naudingumą žmonijai. Ir kitus įtikinėjau. Kas iš tų burbulų liko? Tėvynė eina savo keliu. O mokslas velniop. Visa tai atrodo plokščia, tuščia, juokinga. Tai kaip dabar numirti su tokiu gyvenimo balansu? Net ir numirti nėra prasmės. Štai kuo Greimas aktualus mums šiandien. Kad negalim mes suabsoliutinti vienos ar kitos laikysenos, vienos ar kitos tezės, net vieno ar kito mokslo. Greimas mums demonstruoja, kad net į savo pačių daugiametę kūrybą mes turim visada turėti galimybę pažvelgti nuogai, atvirai, sąžiningai ir kelt to nuveikto darbo prasmės klausimą. Jis išmuša, gali padėti mums išmušti šiandienos visuomeniai iš rankų, na, tuos tokius statybinius įrankius, kuriais mes šiandien Lietuvoje talžomės, labai kategoriški būdami, gindami savo pozicijas. Greimas siūlo kalbėtis, tartis, išlaikant skirtingus požiūrius. Ir Saulius Žukas, sudarinėdamas puikią Greimo knygą iš arti ir iš toli,
neįdėjo ten vieno teksto į tą, knygą, kur pratarmiai jį aptarė 49 metais Greimo paskelbta valstybinė mintis tremtyje. Greimas tuo metu labai aiškiai pasako, kai visos partijos, išeivijos banga pabėgusių mušasi, kas vaduos Lietuvą, kas vadovaus vadavimui, Greimas pasako, kad visos partijos pirmiausiai turi susitarti dėl valstybės egzistavimo tikslingumų ir grumtis dėl to, o ginčytis tik tai dėl priemonių, kaip to tikslingumo siekti. Tai va, ir dar vienas labai svarbus Greimo teiginys iš to teksto, kad nei vienas lietuvis negali būti išstumtas iš Lietuvos vadavimo bylos, ar ne? Iš Lietuvos projekto, kuriamo Lietuvos projekto, negalima išstumti nei vieno. Bet tardamėsi dėl tikslų, mes turim turėti vietos visi kartu toliau jį svarstyti, jį įgyvendinti, bet valingai savo ateitį projektuodami. Tai ačiū Jums labai už kantrybę. Jūs apie aktualumą kalbėdamas ne žodžio neužsiminėt apie Greimo semiotiką. Tai mano klausimas būtų, ar šitoj plotmėje jūs ką nors galėtumėt pakomentuoti, ar jau čia jau nurašom Greimo semiotiką. Ir paliekam tik kaip kovotoje už tėvynės laisvę. Jokių būdų ne, bet kadangi čia yra daug garbių semiotikų, tai man lyst iš svetimą daržą nesinorėjo, bet Greimo reikšmė tai nebejautina žmogaus mokslo, ar ne 20-ojo amžiaus žmogaus mokslo kūrimas. Kaip jis sako, ką 17 amžiai padarė gamtos mokslai, dabar turi padaryti žmogaus mokslai. Reikia sukurti patikimus žmogaus mokslus. Tai yra racionalizavimas, humanitarikos racionalizavimas. Ir tai Greimo indėlis neabejotinas. Studijuotinas, pasiekęs ir mokyklas įvairiais būdais, ir Sauliaus Žuko kažkada leistais Bernardo Sasviniais, net mažiukams Greimas yra pasiekęs gana anksti Lietuvos mokyklą, jau prieš turbūt gal porą dešimtmečių. Tai čia yra iš tikrųjų nebejotinas dalykas, ar ne? Kai yra konstantos, na, kurių jau judinti nebegali, bet Greimo visa stiprybė yra, ar ne, kad jis nėra vieno mokslo žmogus, ar ne, kaip ir vienos kovos turbūt žmogus. Čia yra jo tos polilogiškumas. Jis gali ir su savim kaip su semiotiku diskutuoti kartais. Ir tai yra Greimo jėga. Bet aš va dar dėl Greimo aktualumo, dar va čia irgi kolegės to klausimo pasinaudojęs, aš manau, kad vis tiek Greimo tas semiotinis platesnis žvilgsnis daro ir Lietuvos projektą kiek gilesnį. Štai dabar kitas gerbiamas mūsų toks intelektualas, ar ne, Tomas Venclova paskelbė, kad lietuviai turi perskaityti iš naujo savo herbą vytį ir suprasti, kad Lietuvos paskirtis yra vienintelė – vytis vakarus, ir kuo mes juos nuoširdžiau vysimės, to mūsų herbe užkoduota Lietuvos misija ir bus įgyvendinta. Tai šiuo atveju turbūt mes galėtume matyti polemiką tarp Greimo ir Tomo Venclovos, nes Greimas sakytų, kad tai negalima šitaip vytės skaityti, mums reikia skaityti Gedimino sapno mitą ir tuo 100 vilkų kaukiančių, kad mes turim pasakyti savo, ar ne, girdėdami kitus, įsiklausydami į kitus, palaikydami dialogą su kitais, bet neprarasdami savęs. Tai va tas savęs nepraradimo arba prasmės, autentiškos prasmės kūrimosi, visi tie dalykai irgi yra semiotinė išmintis, aš taip sakyčiau, kad Greimas sujungia tuos dalykus. Čia jūsų pastaba ir buvo, ar ne, kad gali iš Levi-Stroso, gal iš Levi-Stroso, o gal ir ne. Mes dabar nežinom, tai yra publicistinis tekstas, gali būti įvairios interpretacijos, bet kad Greimas savo angažavimasi Lietuvos kultūrai iš tikrųjų jungia, kaip angažavimasi Lietuvos mitologijai su visu savo semiotikos projektu, vienai par kitaip,
kai kurie susipriešina, kai kurie galima atrasti įtampų, ir Arūnas vieną kartą tas įtampas yra įvardijęs, bet vis dėlto tos jungtys yra.